Aš esu Aistas iš jaunų klubo ir šiandien kalbinsiu Karolį Tiškevičių. Tai Karolį, norėčiau kad iš karto paklausti jūsų, kaip spėjate prie visko prisiderinti, prie komentavimo varžybų, prie žurnalistikos, galbūt prie vaikų priežiūros ir tikriausiai ne viską dar išvardinau. Va, žiūrėk, Aistė, kaip spėjai, matai? Labas. Va, toksai. Labas. Nu, klausyk, bet tu čia taip greitai viską sužėrei. Žinok, viską spėju, nes viskas man labai patinka. Viską darau, ką labai mėgstu ir kažkaip pat taip gaunas, kad ir tą padarau laiku. O kaip tu viską spėjai, klausyk? Už Makabį irgi? Laisvalaikiu be Žalgirio taip, man tai komanda ir šiaip tai buvom varžybose praeitais metais, tai šiek tiek prisiminiau. Ir Žalgiris nugalėjo Makabį, vos tokiu sėkmės principu beveik. Klausyko, o esi matęs tas rungtynės 2004 metais, kur pralošė Žalgiris Makabį? Taip, tėtis rodė jau. Rodė? Paskutinėmis sekundėmis. Yeah. Jo. Ar verkėjai? Nes aš tai verkėjau, žinau, bet aš tiesiogiai žiūrėjau. Ne, aš kažkaip jau žinojau anksčiau, nes dažnai rašo apie tai straipsniuose, bet kažkaip susilaikiau. O ką... Bet koks tu fainas? Ačiū jums labai. O Karol, kaip jums sekėsi mokslai? Tu žinok, aš nebuvau labai geras mokinys. Bet ir nebuvo blogas. Nu, mano toks vidurkis, va, čia dėdė Vytautas. Žiūrė. Žinai tokį dėdė Vytautą, Mikai? Jo, žinau. Tai va, niekada nebūtų kaip dėdė Vytautas. Žinok, aš nebuvau labai geras mokinys. Mano vidurkis buvo 8. Bet, pavyzdžiui, man labai sekdavosi lietuvių kalba. Aš, kai laikiau valstybinius egzaminus, tai iš lietuvių kalbos gavau 92. Tai buvo vienintelis dalykas, kurį taip labai gerai suprasdavau. O ten prasčiausiai turbūt sekėsi chemija. Žiauriai nemėgdavau chemijos mokytojos. Ir, nu ir šiaip, nesu va tokių, žinai, mokslų gerbėjas. Tai chemija, fizika mane, bet va lietuvių, kūno kultūra labai gerai eidavo. O papasakokite, kokių išdaigų esate iškrėtas mokykloje? Mokykloje išdaigų? Taip. Nu, tu žinok, mes daug pridarydavom dalykų. Mano būdavo pagrindinis akcentas, apie kurį dabar dar mokykloje šneka, aš kažkada į auklėtojos šaldytuvą sukaliau vinis ir į sieną, žinai. Tai tada mum davė tinko, dažų ir mes ėjom tvarkyti tą sieną ir šaldytuvą užtinkavom. Tai va, esam dar su Hebeite turbūt, šiaip rūkydavom prie baseino. Ten, kur Rūta Meilutytė sportuodavo, ten mes rūkydavom, žinai, tai va, mus dar už tai bausdavo. Nu, aišku, bėgdavau iš pamokų, bet aš nebuvau, žinok, labai toks, nu, didžiulis išdaigininkas. O tu esi kažką padaręs? Na, dar kol kas ne, mūsų mokta labai kažta, tai būtų didelės pasiekmes. Nu, laikyk tada. Pereinant prie krepšinio, kas jūs atvedė į krepšinio pasaulį? Šiaip žinok, vienas iš jų tai yra šitas žmogus. Labą dieną. Labas. Tai gavau taip, kad su šitu žmogum prieš kokį dešimtmetį aš susitikau tokioje Kauno kavinėje Presto. Ir mes kalbėjom apie Žalgirio radiją. Buvo tokia laida, gal tu atsimeni? Na, labai. Jo, dabar, žino, gal jau ir nebėra. Tai vat prieš 10, dabar turbūt 11 metų, aš dalyvavau atrankoj į Žalgirio radiją. Žalgirio klubas turėjo vat tokią laidą radijos stotyje Tau. Ir ieškojo, kuo pakeisti būtent vat šitą vedėją. Aš tiesiog nepakeičiamas esu. Nepaprastas. Tai va. Ir šitas žmogus išėjo, tais metais atėjau aš, su savo kolega Justinu Liaudinsku. Liaudinskas dabar, tarp kitko, yra krepšinio federacijos rinkodaros vadovas. Ir mano svajonė visada buvo komentuoti krepšinį,
tai aš Žalgirio radio laidas vesdavau kiekvieną vakarą nuo 5 iki 6, taip tarsi tai būtų krepšinio rungtynės. Ir aš įsijungdavau, labas vakaras visiems radio stoties tau klausytojams, sveiki įsijungę geriausią laidą apie krepšinį. Nu, su tokiu, žinai, nusiteikimu tarsi repetuodavau jau kaip kitus. Jo. O ar galite papasakyti, kaip ruošitės komentuoti varžybas, kaip ta visas tas procesas? O, žinai, kaip yra, kažkada labai, kai tik pradėjau, prieš kokius 5 metus, galvoju, kad ruošdavosi labai mažai, man dabar taip atrodo. Su kiekvienu sezonu aš ruošiuosi rungtynėm tik daugiau. Pagrindinis pasiruošimas dabar, va, pavyzdžiui, kaip yra, tai įsitraukiu komandų sudėtis, pasižiūriu, kaip tie žaidėjai susiję tarpusavį, kur yra žaidęs vienas, galbūt yra žaidę kitoj komandai, prieš kurią žaidžia, pavyzdžiui. Labai daug dėmesio skiriu dabartinio laiko statistikai. Tai yra ne tiem skaičiam, kurie yra parašyti LKL, tarkim, svetainiai, kadangi komentuoju Lietuvos krepšinio lygą. Bet, pavyzdžiui, paskutinių 5-10 rungtynių statistikai. Turiu meni, daug yra įdomiau žmonėm, ne kokie bendri skaičiai, kurie galbūt nieko nesako, nes tas žaidėjas galbūt sezono pradžioje labai gerai žaidė, dabar jau nebe taip. Bet kaip jie dabar atrodo? Vat kiek per paskutinėsias 5 rungtynes šitas žaidėjas pataikė tritaškių, kaip jisai kovoja dėl kamuolių, kiek jisai klysta, kiek jisai žaidžia minučių, nes tai yra skaičiai, kurių žiūrovas LKL LT svetainiai nemato. Tai vat prie šito tikrai nemažai užtrunku, kad išanalizuot kiekvieną žaidėją, kaip jis atrodo duotuoju metu, žinai. Šiaip stengiuosi dar visada pasiskambinti komandų atstovą, kadangi Lietuvoje vis tiek daugiau mažiau visi vieni kitus pažįsta, tai daug paprasčiau turbūt negu kolegom, kurie komentuoja Eurolygą ar Europos taurę, paskambinti treneriui ir paklausti, nu vat, kaip treniruotė sekasi, kas traumuoti, kas galbūt nelabai geros formos. Kartais treneriai prašo, nesakyk tik tai šito į eterį, bet tu jau pats turi vat, informaciją ir tu galbūt nepasakysi, ką jis tau pasakė, bet tu pats turi bent jau supratimą, kodėl ta komanda taip atrodo ir daugiau mažiau žinai, ką šnekė. Tai vat, toks didysis pasiruošimas. Pažiūrėt, kaip atrodo žaidėjai dabar ir pakalbėti su atstovais komandos. Na, papasakojate, kaip ruošytas varžybams, o kaip ruošytas tinklalaidai, pavyzdžiui, laidai iš 9 metrų ar kitai. Iš 9 metrų, tai vat irgi su to pačiu dėdė. Žinau. Dėdė, pamajokit, prašau, dar kartą. Dukra nuraninti truputėlį. Nu, va čia ir prasideda vaikų teisės. Tai šiaip iš 9 metrų, žinok, mes ruošiamės gal palyginti nedaug. Nes stengiamės kviesti į laidą tuos žmonės, kuriuos pažįstam. Arba šiaip esam turėję reikalų, žinai. Mes labai mėgstam su Vytu, kad iš 9 metrų būtų organiškas toks pokalbis, natūralu, žinai. Be kažkokio iš ankstinio labai klausimų paruošimo. Daugiausiai, žinai, kam ruošiuosi? Daugiausiai ruošiuosi draftam. Jo, draftam, kur darom vas su Miklovu, žinai. Jo, ja, labai. Ir šis blemba, kiek jisai daug žinių duoda. Aš per karantiną turbūt sužinojau apie krepšinį tiek, kiek niekada nežinojau. Tai kur kas žaidė, kas ką padarė, kas ką nuveikė, kas ką laimėjo. Tai va draftai, sakyčiau, vidutiniškai užtrunka pasiruošimas 2-3 valandas išstudijuot komandas ir tuos žaidėjus. Šiaip dar, dabar mes paskutiniu metu darom basketinius podcastus klausimai atsakymai, žinai. Tai va ten paskaitai iš tų klausimus, pasiskambini kažkuriam žaidėjam, klubų vadovam, treneriam, jeigu reikia informacijos. Tai kokia valandėlė užtrunka. Na, tai sakė, o jei nepasakys, ką dabar planuojate greičiausiu metu pakviesti į iš 9 metrų tinklalaidę? Gyvai galėsim jau. Jo, darysim gyvai, žinok, nes dabar skambintis reikėtų per Zoom, žinai. Tai kai darysim gyvai, aš galvoju, kad ką mes čia galėtume pasikviesti? Mes neturim dabar, žinok, plano dar. Negalvojam apie tai. Mes per Zoom'o norėjom Valančiūną pasišnekinti, bet nusprendėm iš vis nedaryti dar kol kas. Žinok, mes labai spontaniškai sugalvojam. Tai, o ką tu norėtum, kad mes pakviestume? Aš?
Aha. Norėčiau, kad išdrąsintumėte galbūt Arvydą Sabonį, manau, su žurnalistais, arba Lietuvos superstarą Domantą Sabonį irgi. Bet Domanto nelabai parsivešė į Lietuvą. Jo, šiaip Domantas įdomu yra. Žinok, su Arvydu aš to pasakysiu taip. Man atrodo, kad su Arvydu būtų pats geriausias interviu, kokį gali padaryti, jeigu jisai galvotų, kad ten nėra kamerų. Jeigu, pavyzdžiui, kameros yra, bet jisai galvotų, kad nėra kamerų. Tai manau, kad Arvydas būtų nuostabiausias pašnekovas prie stalo už bet kurį, kokį gali sugalvoti. Tik tai turi nebūti kamerų ir jis turi galvoti, kad tai nėra interviu. Na, kas jūsų srityje jums yra priešai ir kodėl? Priešai? Taip, ar galbūt tokių neturite? Bet gal nėra, žinok, priešų. Matai, yra turbūt žmonių, kurie tavęs nelabai mėgsta, tu nepatinki arba tau nepatinka kažkas tai. Bet kad taip tiesiogiai ten kažkaip labai vat, rodytum, kad tu priešas, tai gal taip nėra, žinok. Nu man, nežinau, aš gal daugiau draugų turiu negu priešų, žinai. Neturiu, žinok, kad priešas, va taip konkrečiai. Nu, pavyzdžiui, aš tau galiu pasakyti, ko aš nekalbinčiau. Kas man, jeigu ne apie žurnalistus, o apie, vat, su ko nenorėčiau bendrauti, žinai. Tai aš, pavyzdžiui, nelabai norėčiau bendrauti su Linu Kleiza. Man labai nepatinka, kaip jisai bendrauja, ir man labai nepatinka, kai jisai pastato save aukščiau už bet kokį ten žmogų, kuris jį kalbina, žinai. Nu, aš tą esu pajautęs, tai man... Aš pasakiau savo, kad aš tiesiog nenoriu su tokiai žmonėm nieko bendro turėčiau. Ar... Nu, turbūt, kad toks vat, kol kas vienintelis, kur sugalvočiau, žinai. Su Štombergu nenorėčiau bendrauti, man jisai labai neįdomus pašnekovas yra. Bet tai vat, tik tai tiek. Bet čia nėra, kad jie man priešai nepatiktų. Jie tiesiog man nepatinka, tai būtent. Ja, suprantu. Na, o jūsų kaip krepšininko taškų rekordas yra 9 ir jūs tai pasiekėt tik 12 metais. Ar neplanuojate to rekordo pagerinti? Planuoju, bet negaliu, žinok. Fiziškai. Manau, kad 9 yra viskas, ką aš galėjau šitoj sporto šakoj nuveikti. Tai buvo mano pikinis laikas. Tai... Žinok, viskas čia jau. Tai, bet dar, kaip suprantu, nekabinate batą ant vinies. Kabinu, žinok. Tai. Norėčiau gal pasinaudoti šito eteriu ir pranešti, kad tikrai oficialiai baigiu karjerą. Yra sensacija. Ir daugiau krepšinio profesionaliai niekada nebežaisiu. Didžiausių asmeninių pasiekimų žurnalistikoje didžiuojatės labiausiai? Žiemos olimpiadą kartą. Žinok, pas mane yra problema, aš turiu labai prastą atmintį, bet čia apie žurnalistiką kalbi tik tai. Taip. Šiaip tai aš labiausiai didžiuojuosi, nes aš tavęs nevadinu žurnalistu. Man nesupranti, žurnalistas, pavyzdžiui, mano galva yra ten Rytis Vyšniauskas, Donatas Urbonas, kurie labai labai giliai domisi, Jonas Miklovas, labai labai giliai kapsto, gyvena tuo. Aš ne visai tuo gyvenu, aš esu nemaža dalimi, be to, kad užsiminėjau žurnalistinę veiklą, aš turbūt didesnė dalimi esu tiesiog šaumenas. Žmogus, kuris daro cirką tame krepšinėje, žinai. Tai man didžiausia laimė, kokią esu turėjęs, yra būti Žalgirio arenos pranešėjai. Rėkti arenoje rungtynių metu, išeiti prie 15 tūkstančių žmonių, juos užkūrinėti, pristatinėti žaidėjus. Nu, va, tas momentas, ta emocija buvo kažkas tokio, žinai. Tu mane gerai girdi, nes čia toks biškit. Ja, gerai. Bet esate tokį darbą dirbęs ryto komandą, tai jei atvirai jums rytas ar Žalgiris? Žinok, išėjimas į rytą buvo irgi dalis protesto visame tame. Aš galvoju, kad aš gana vaikiškai piktelėjau tuo metu ant Žalgirio, nes man atrodė, kad, nu, kad kažkaip, jeigu ryte žmogus gauna 600 litų, o mes Kaune gaunam už tą patį 50 litų, tai galvoju, nu, turėtume gauti bent 200, o rytas tada man pasiūlė 500, nes Jonas Radzevičius išėjo iš ryto. Ir aš kažkaip
galvoju, bet čia yra 10 kartų daugiau. Ir tada parašiau Pauliui Motiejūnui žinutę. Skambinau, jis nekėlė, parašiau žinutę apie tą pasiūlymą Vainausko ir sakau, gal tada bent pusę galima tų pinigų, nes, nu, kažkaip pato tokio norėjosi, žinai, finansinio. Ir kažkaip parašė, kad Radzevičiui reikia pamainos irgi. Ir supratau, kad, tipo, nenoriu iš PM ir nereikia. Ir aš tada sakau, a, nereikia, nu tai davai. Tai tapsai, žinai, piktis, bet ilgai paskui supratau, kad piktis pykčiu, bet tai, ką Žalgiris duoda emocinę prasme, žinai, kai 15 tūkstančių žmonių tenai reikia. Ir tai, kad Siemens arenui 200 atsitiktinių kažką pritarė, tai labai didelis skirtumas. O kurios komentuotos ant pritarė? Ne, tai kaip ir mintį pasakiau, žinai, kad emociškai ir dvasiškai Žalgiris daug daugiau duoda, žinai, negu rytas, bet Žalgiris tiesiog yra reiškinys, žinai, ne todėl, kad aš ar žalias, ar raudonas, tiesiog todėl, kad visai kitas kaifas, kaip vedėjo, yra dirbti prie tokios minios, nei ten, kur tas krepšinis yra toks antras, trečias planas, žinai. Na, o kurios jums komentuotos varžybos yra svarbiausios? Mūsų lygiai. Bobslėjus. Svarbiausias, ne? Yeah. Nu, man, pavyzdžiui, labai patiko komentuoti Europos taurę, rytą. Kai žaidė rytas ir jį treniravo Virgis Šeškus. 3 metų. Šiaip svarbiausias, žinok, turbūt ir buvo man šitas, nes aš prie jų daugiausiai ruoždavausi, čia buvo arčiausiai to, ką norėjau visada daryti. Tai, nu, vat, ryto visos Europos taurės rungtynės man turbūt svarbiausias buvo. Nes internete ne taip. O kaip manote, kiek jūs įtakos turite Lietuvos krepšinį? Jokios, žinok, aš galvoju, kad visa mano įtaka buvo nebent susijusi su pranešinėjimu. Esu beveik įsitikinęs, kad aš, mano kolega Justinas Liaudinskas, mes įnešėm į Lietuvą tokio kitokios pranešinėjimo kultūros. Nes iki ateinant mums pranešėjai būdavo labai labai oficialūs. Net tas pats Jonas Radzevičius, kuris mano galva yra geriausias rungtynių pranešėjas. Visi jie būdavo gana oficialūs. Mes atnešėm tokio laukiniškumo į visą tą. Mes pradėjom raginti žiūrovus ne tik tai garsiau ar gynybą, mes pradėjom rėkauti. Mes pradėjom iškraipinėti pavardes, mes pradėjom tampyti galūnės. Ta prasme, maivytis prie mikrofono, ko anksčiau pranešėjai tikrai nedarydavo. Ir aš tikrai šitą žinau, kad šitoje vietoje aš esu įnešęs kitokios pranešinėjimo kultūros į Lietuvą. Drąsesnės, naglesnės, vakarietiškesnės. Tai turbūt, žinok, vienintelis toks nuopelnas. O ką? O kaip į tai, ką darote, reaguoja jūsų šeima? Žinok, mano šeima tai yra taip. Pirmiausiai, mano mama pradžiai buvo labai nepatenkinta, kad aš prieš 12 klasės egzaminus einu į šitą reikalą, nes aš 12 klasėj nuėjau į Žalgirio radiją. Bet paskui mama buvo patenkinta, nes pamatė, kad viskas ten gerai einasi. Mano Gintarė, tai yra mano antroji pusė, ne visada būna patenkinta mano renginiais. Nes renginiai tai reiškia grįžimai labai vėlai naktį, išvažiavimai labai anksti, buvimai su neaišku kuo ir ten dažniausiai yra nemažai alkoholio. Nebūtinai aš jį vartoju, bet turiu meni, kad tenai žmonės jį vartoja ir tas Gintarė jau. O tos tie žmonės dažnai yra moterys, kurie vartoja. Ir tas Gintarė jau nelabai patinka. Tai gal va, čia yra ta dalis, kuri nepatinka mano šeimai, bet man atrodo, pavyzdžiui, mano Gintarė yra didelė krepšinio fanė, tai jai patinka žiūrėti krepšinį, net kai aš jo nekomentuoju. O ir jos mama krepšinio fanė, ir brolis, tai ir mano tėvai, tai mane supa žmonės, kuriems patinka labai krepšinis, tai jiem patinka tai, ką aš darau, toj sporto pusėj, žinai. Jo. Na, o koks jūsų pagrindinis tikslas šiems metams? Pats svarbiausias galbūt ir... Šiais metais pagrindinis mano tikslas
Žino, galvoju, kad pagrindinis tikslas yra dar labiau atsipalaiduoti prie mikrofono. Bet kokio. Ir vedant renginius, ir komentuojant. Nes aš esu padaręs, žinok, tokią išvadą, kad, kad prie stalo arba, arba draugų kompanijoje visi yra labai faini, ne? Bet kai įsijungia mikrofonas, tas pats fainiausias žmogus, kuris buvo laisvas, užtikrintas, jisai kažkoks staiga pasikeičia. Ir aš esu padaręs tokią išvadą, kad pasikeičia dėl to, kad vis dar yra ne susikaupimas, o įtampa. Tai vat aš per vat 11 metų, kiek esu čia, aš vis dar esu nepilnai atsikratęs tos įtampos. Aš dar šiek tiek jos turiu, dar stresuoju, netgi dabar su tavim kalbėdamas, dar minimaliai jaudinusi. Ir aš galvoju, kad, kad va tavo įtampėlę turėtų pakeisti tiesiog susikaupimas, kuris duotų man visišką laisvumą. Tai aš vat su kiekvienais metais to vis pridedu, bet vis jaučiu, kad dar yra ką pridėti. Tai vat savo šiais metais noriu, kad jis... kad mano darbas prie mikrofono, bet kokiais būtų dar laisvesnis, ta prasme, kad iš vis, žinai, nepaleisti vadžių, bet būti be įtampos. Supratau. O jei rašytumėt knygą, tai koks jos būtų pavadinimas ir apie ką jį būtų? Taip pafantazuojant. Jeigu aš rašyčiau knygą, ir rašyčiau, jeigu rašyčiau knygą, tai pirmiausia rašyčiau po kokių nors metų 30, kai man bus 60. Nes jau turbūt bus kažkas visai įdomiai nuveikta, dar daugiau negu dabar. Tai pirmiausiai norėčiau būti nieko nepamiršęs. Ir jeigu viską prisiminčiau, tai turbūt knygą pavadinčiau, ir dar įsivaizduoju, ką aš pridarysiu gyvenime, tai knyga vadintųsi Nedarykite taip. O apie ką jį būtų, apie jūsų gyvenimą, apie jūsų kasdienybę? Nu, žinok, vis tiek galvoju, jeigu jau žmogus rašo knygą, tai jis turbūt turi būti labai atviras visame kame, ne? Tai jeigu aš būčiau atviras absoliučiai visame kame, tai manau, kad... Nu, bet jau kai rašai 60, tai turbūt gali belekašnekėti, jau niekas tavęs nebenuteis ir į kalėjimą nebepasodins. Tai manau, kad tai būtų susijęs su baisiausiais dalykais, kokių esu pridaręs ir kur negalima pasakoti. Na ir pabaigai Karolio Tiškevičiaus 3 sėkmės principai žurnalistams. Nu, pirmiausiai, sakyčiau, toks numeris vienas, tai yra drąsa. Bet drąsa ir naglumas ne visada eina vienas su kitu. Aš nesu naglas, nors daug kas galvoja, kad aš naglas, bet aš nesu ir sėkmingas, aš noriu pasakyti, kad man taip atrodo. Aš galvoju, kad drąsa ne tik žurnalistikoje, bet visur, kur yra labai labai svarbu. Žmonės bijo autoritetų, bijo turtingų, bijo žinomų, bijo tų, kuriuos visi liaupsina. Dėl to, kad pamiršta, kad tas žmogus, kuris yra drąsus, turtingas, žinomas, jis irgi bezda, jis irgi valgo, jis irgi mylisi, jis irgi būna nuogas, jis irgi būna girtas, jis irgi būna liūdnas, jis būna visoks, jis yra toks pat. Ir kai tas žmogus sudėvinamas, tai dingsta drąsa, tada tu pradedi kažkaip papeidinėti, kažkaip tai pataikauti, kažkaip nedaklausti, nedasakyti, tai man atrodo, kad čia visame kame. Drąsa. Nenuvertinti savęs. Žinot, kad tu toks pat. Nesvarbu, kad jis turtingesnis, garsesnis, žinomesnis, bet nenuvertinti savęs. Ir tada tave labai gerbė. Arba negerbė, arba nekenčia, bet kuriuo atveju tu gerbi save ir tu labai tvirtai stovi. Tai aš gal žinok pagrindinį va tokį išskirčiau. Drąsa. Ir viskas. O ten dar kažką? Ar reikia? Supratau. Ačiū Jums už pokalbį ir kad sutikote prisijungti. Ačiū tau labai. Tu labai faina, sakiau? Taip, ačiū ir Jums. Laikykis tada. Ačiū. Visa. Čiau, Aistė. Iki.